apie vieną iš paskutinių mūšių jis rašė. Pavasaris buvo ir karklas nušvito, taryta kačiukais baltais, bet garsų mes plaukėm į pakraštį kitą, su ginklais aukštin pakeltais. Ant vandenio matos, kaip supa žvaigždelės, žvaigždelės, dangus tik ir būdamas populiarus, ir žmonių apsuptyje jis jautėsi visame vienišas, retai kam atsiverdavo. Aš vienas, velnioniškai vienas, eiliavo poetas. Jo nesidomėjo filmuotojai, reporteriai, tačiau jį bet kur ir bet kas pažinojo geriau nei kitą poetą. Nes Paulius Širvys, lyg šiolums, lietuviškas beržas su plieno dalgiu ant peties. Saulė, linguoja lopšinė gyva. Prie Nemuno mano pasaulis, gimtoji šalis Lietuva. Su pasmu klyro kašėjimas pagroklis ant pušies, mano skausmą pasiėmus ant padėklo tu nešies. Dar atneš žavinėšėja tos degtinės kaip tulžies, gal ir aš kada išėjęs pasisupsiu ant pušies. Nebijok, vikrus mergyšių, iki dugno gerk ir tu, gundo kipšas prisikišęs, žygsi peilis tarp dantų. Bet nekelsiu kerštų rankos, nepastosiu tarp durį, o jinai tegul savo trankos, tegul renkas bet kurį. Thank you.
Svetima jauna mergaitė, išlydėjau kitą sykį ir nelaimė man ir skaitė ir kuždėjo pasilinką. Praėjau aš ilgą kelią, pačią mirtį praėjau, mėlyno ugnelę užmiršau dar netojau. Ir kada naktį šviesiausiai krinta žvaigždės vandenin, melsvos akis, mylimiausias, žiūri, liūdi su manim. Į tą naktį mėnesienas, panašiai ši naktis, o aš vienas, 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 kaip klajoja. Kaip daina iš toli, daireis kažką praradusi, baltam dienų keli. Šaukiau tave, neatmeni, neatmeni nereik, apeik mane kaip akmenį, kaip mirusi tai. Ir reiktų savo, kaip einama, mylėti pirmasį, palik, palik tik dainama ir ilgesi palik. Yeah.
liaudės daina virtės eilėraštis tau yra tarsi poeto viso gyvenimo kredo. Nelaimė ir laimė, tave pažinau, mergaitė, iš tolimo sodžiaus. Kas skyrė likimas, tikrai nežinau, ką paslėpiai tu savo žodžius. Be pudros, dažų, be šilkų paprasta, o gelsvosios kasos supintos. Buvai man žibuoklė, pirmoji rasta, laukų Lietuvos išauginta. Galbūt kažkada aš tave sapnavau ir meilę per sapną kalbėjau, o galbūt, kai dar vaikas buvau, tada aš tave pamilėjau. Tave pažinau tik prieš vienus metus, mažutį greičiukį prie kelio. Niekada nepamiršiu ugninio žvilgsnių, graži melsvakė mergelė. Tik vieną, vienintelį kartą lankiau, nepamenu, ką pasakojau. Pūga siautulinga ir juoda naktis po langu greičiukės kvatojo. Prisimenu vakarą valsio garsuos, apsvaigusi mano krūtiniai, per sniegą, per pūgą, toliai išvykau, tai buvo naktis paskutinė. Turiu visus laiškus, kuriuos man rašiai, jei nori, sakyk, sugražinsiu. Ir vienišas, liūdnas, nueisiu tolyn ir širdžiai mylėti neužginsiu. Sudeginsiu tiltą sugrįžti atgal, manęs tu žinau, nepamilsi. Iš didžiojo karo nuliūdęs grįžau, tu meilę mane nusivilsi. Nemielas gyvenimui, svetimas aš, širdis mano rankos kraujuotos, kaip baras klajūnas ilgios vėl audrų ir meilės tavos išsvajotos. Atvirai ir likimo keliu, klastingai manęs neviliokė. Nedaug temilėjau, nebuvo kada. Audroja gyvenimas bėgo, nueisiu, nueisiu ir aš toj tenai, kur mūšio draugai mano miega. Pabėvius vironėliai, likaimo vyrai lino marškiniais, gyvenimo ir karo kulkos, skaudžiai gėlė, į žalią pievą Paulius neteis. Tik susimastęs vienišas stovės galerimų, kai gervės ratais grįžalo girgždės, ir beržo lapai kris eilių jo rimais, skambės kaip plieno dalis ant peties.